Atsimenu, kaip prieš 10 metų atvykau į Ispaniją, norėdamas patirti, ar tikrai basieji karmelitai yra tas vienuolio ordinas, kuriame norėčiau viešpačiui tarnauti. Prisimenu brolių geranoriškumą, nuoširdumą ir linksmumą, kai apsigyvenau Salamankoje vienuolyne. Paprastumas, nuoširdumas, maldingumas, darbštumas ir artimo meilė buvo patirtys, kurios mane sužavėjo. Po 10 metų gyvenimo karmelitų bendruomenėse supratau, kad ne aš išsirinkau ordiną, į kurį norėjau įstoti, bet kad Dievo ranka ir apvaizda mane atvedė į šią šeimą, kad tik jo pagalbos, meilės ir gailestingumo dėka esu čia ir duodu amžinuosius įžadus. Už tai viešpatie Jėzau, tau dėkoju. Mergelės Marijos globa, taip pat jaučiau visus tuos 10 metų basųjų karmelitų ordinas yra švenčiausias mergelės Marijos mūsų motinos ir karmelio karalienės ordinas. Todėl labai dėkoju tau, mergelė Marija, mūsų globėja. Ir prašau visiems mums čia susirinkusiems ir visai karmelio šeimai, kad būtume tikri tavo sūnaus Jėzaus Kristaus mokiniai ir sekėjai, kai sutinki Dievą savo gyvenime. Tada pasikeičia daug kas. Arba galiu pasakyti, kad viskas įgauna naują prasmę. Mano asmeninis susitikimas su Dievu nebuvo vienkartinis atsitikimas. Dievą pirmiausiai visada patirdavau bažnyčios bendruomenėse. Prie dieviškosios patirties mane pastūmėjo pats Dievas, bet per kitus brolius ir seseris. Evangelijoje sakoma, kad pirmosios krikščionys labai lengva būdavo atpažinti, nes jie labai mylėjo vienas kitą. Dievas yra meilė. Ir kas nemylė, dar nepažino Dievo. Tikėjau į Dievą nuo pat mažens, bet atsiverčiau iš tikrųjų tik tada, kai asmeniškai patyriau jo meilę. Dėkingas už tai kunigui, kuris dar tarybiniais laikais atvyko į mano mokyklą, kur dirbau mokytoju ir išdrįso padovanoti man Naująjį Testamentą. Dėkingas šventajam Pauliui, kurio žodžiai kartai mano širdies dirba ir keitė mano vidų. Dėkingas kelioms vienuolėms, kurios mane pakvietė į fokoliarų ir gyvųjų akmenų seminarus ir stovyklas. Ir atvykdavo katechizuoti mano mokyklos mokinių. Dėkingas apvaizdai, kad įkvėpė visą mažą vasaros atostogų algelę paukoti Pauliaus kursui ir jame sudalyvauti. Kokie dideli stebuklai vyksta, kai aukoji viską viešpačiai, juo pasitiki ir jo ieškai. Turėjau tokių patirčių, apie kurias aprašo Evangelijos. Dėkingas maldos grupėms, kurias lankiau Radviliškio ir Šiaulių bažnyčiose, ir kur buvo formuojamas ir katechizuojamas gyvai ir iš naujo. Dėkingas viešpačiai, kad jis davė didelį norą skelbti Evangeliją ir kad sutikau misionierę, kuri nuvedė tiesiai prie ligonių ir prie kiekvieno namo durų liepė skelbti Dievo meilę ir jo Evangeliją, nors bijojau ir nežinojau, kaip tai daryti. Patirtys neapsakomos. Dievas yra gyvas ir veikia. Tik reikia skelbti jį ir pasitikėti juo. Širdis nerimsta, nes sukurta Dievui. Ir kol neatras jo ir neprisišlies prie jo, negalės nurimti. Esu dėkingas kunigui iš didžiosios raidės, kuris suprato mano gyvenimo istoriją ir mane priėmė kaip Jėzus priima nusidėjėlį. Tas kunigas mane priimdavo taip, kad aš turėdavau patirti, kad susitikę su juo susitikdavau su pačiu Jėzumi.
Jis mane pakylėdavo ir padėdavo man dvasiniame kelyje. Susitikimas su tuo kunigu buvo vėl naujas posūkis mano gyvenime. Ir dar artimesnis priartėjimas prie Jėzaus ir Marijos. Kai dirbi Dievo vynuogyne, susitinki daug bendruomenių ir daug dvasingumo. Jaučiau širdyje, kad man reikia bendruomenės. Karmelitų stovykloje, vykusioje Linkuvoje, susipažinau su viena basaja karmelite iš Paštuvos. Taip užsimezgė draugystė su basosiamis karmelitėmis. Pradėjau lankyti basųjų karmelitų vasaros maldos mokyklą, kurią vesdavo tėvas Marcelino Iragui, Redin OCD. Mane sužavėjo karmelitų dvasinė mokykla, ypač Šventoji Teresė Vilietė ir Šventasis Kryžiaus Jonas. Nedrįsau pats kreiptis ir nutarti, į kurį ordiną stoti. Tada tariau viešpačiai maldoje: Dieve, nežinau, kur turiu ieškoti bendruomenės. Prašau, duok man pas ženklą. Taip meldžiausi, gal apie kokį mėnesį. Ir tada man paskambino ta mano pažįstamoji basoji karmelitė ir paklausė, ar aš nenorėčiau vykti į Ispaniją pas basosios karmelito, nes ten jau vyksta vienas brolis lietuvis, pradėti postulantūrą. Aš turėčiau jį palydėti ir galėčiau apie 3 savaites gyventi Salamankos vienuolyne, patirdamas vienuolinį bendruomeninį gyvenimą iš arčiau. Tada po to pokalbio dėkojau širdyje Dievui už atsakymą ir atvykau į Ispaniją apsižvalgymui. Taip prasidėjo mano 10 metų kelias Ispanijoje basųjų karmelitų bendruomenėje. Jeigu tu jauti savo širdyje Dievo kvietimą, jeigu ieškai gyvenimo prasmės, arba ieškai tiesos, arba nežinai, ko nori, Dievas iš tavęs, nebijok atsiverti jam maldoje ir išpažinti jį savo gyvenimo viešpačiu. Jis tikrai atsakys į tavo maldą. Šį trumpą mano liūdėjimą, mano amžinųjų įžadų šventėje noriu užbaigti paprastą maldą, bet turiu patyrimą, kad Dievas ją išklausė ir man atsakė ją. Po tos maldos, kurioje meldžiausi, iš viso širdies pajutau didelę Dievo meilę. Ir nuo tada mano gyvenimas ėmė keistis į gerąją pusę. Su Šventojo Pauliaus žodžiais, sakant, mano gyvenimas įstatymo dvasioje pasikeitė į gyvenimą, tikėjimo, meilės ir vilties dvasioje. Viešpats asmeniškai atėjo į mano gyvenimą. Jei nebijai, kad Viešpats gali asmeniškai paliesti tavo širdį, tik jam vienam žinomu būdu, kai palietė ir perkeitė mano širdį, gali melstis tokia malda. Dieve, Tėve, dėkoju už tavo meilę. Dėkoju tau, kad dėl tos meilės atsiuntė savo vienatinį sūnų. Viešpatį Jėzų Kristau, dėkoju tau, kad atėjai į žemę, kad tapai žmogumi, kad mane myli ir dėl mano nuodėmių mirei ant kryžiaus, kad savo kraujo kainą mane atpirkai. Jėzau, atleisk man, nes dažnai tave įžeidžiu, dažnai tave skaudinu savo klaidom ir nuodėmėm. Iš viso širdies prašau tavo atleidimo. Ir šiandien su tavo malonės pagalba noriu nebenusidėti. Atsižadu visų savo nuodėmių. Atmetu visas piktojo viliones, pinkles ir gundimus. Viešpatie Jėzau, šiandien savo gyvenimą atiduodu į tavo rankas. Ateik viešpatie Jėzau, aš tave myliu, aš tavęs laukiu ir trokštu tavo meilės, tavo malonės, tavo ramybės ir tavo džiaugsmo. Ateik viešpatie Jėzau, visa mano širdis tebūnie tavo nuosavybė. Viešpatie, aš tave myliu, aš tavęs laukiu, aš visas ir visiškai noriu būti dovana tau.
Viešpatie Jėzau, gali daryti su manimi ir mano gyvenimu viską, ko trokšti. Jėzau, tu esi mano viešpats ir mano atpirkėjas. Tau dėkoju, Jėzau, nes tu ateini. Ačiū tau, nes keiti mano gyvenimą. Šlovinu tave už tavo malonę ir meilę. Amen.